Sveiki video vlogo pagal Jurgį žiūrovai. Iš tikrųjų, ką tik grįžau iš, sakyčiau, mano pačios sunkiausios per 10 metų verslo misijos, bet ir pačios efektyviausios. Aš sakyčiau, kad tai yra šių metų topiniai susitikimai, kurie ką tik vyko Ukrainoje. Ir fiziškai tai buvo sunku, bet verslo prasme, plėtros prasme, tai yra labai naudinga. Bet šitą vlogiuką aš noriu pradėti visai ne nuo to. Ne nuo to, kad aš esu nemiegojęs dabar 36 valandas, ne nuo to, kad esu nesiprausęs 36 valandas, kad esu žiauriai pavargęs, noriu į tualetą, noriu gerti, noriu valgyti, bet noriu pradėti šitą vlogiuką apie tai, kad vyksim į verslo misiją Uzbekistaną. Uzbekistane niekada nebuvau, nieko apie jį nežinau, tuo įdomėsiuos, tuo agituosiu kitus ir dalinsiu su jumis. Tai ką, atsigeriam, užkandam, pasikalbam, nusiprausiam, pasiruošim sekančiam kelionėm ir judam toliau. Nes aš esu oro uoste, esu business lounge'e, Varšuvai, bet neskrendu dar į Uzbekistaną. Uzbekistaną skrisiu, lapkričio pirmą dieną išskrendu ir lapkričio penktą dieną grįžtu. Kaip man ten seksis, viskas priklauso nuo to, kiek aš pastangų įdėsiu. Atsiprašau, kad nereikiu, žmonės visi žiūri mane, jaučiuosi nelabai smagiai, šiek tiek kėdinuose rėkti garsiai, bet jūs man esat svarbus, ko nepadarysiu dėl jūsų. Atėjau į dušą, tai čia vat yra atskiras kambarys, yra dušas, labai smagu, kad yra atskiras tualetas, bet yra problema su tuo, kad nėra rankšluosčio. Nuėjau į receptioną, paklausiau, nesakė, pasibaigė ir šiandien savaitgalį neatveš. Aš neturiu, nesivežiuoju rankšluosčio, negaliu nusiprausti. O iš tikrųjų, tai ta bėda yra tokia, su tuo, kad vat šitie business lounge'ai pasidarė kažkokie tai kaip turgus. Praėjimo. Iš tikrųjų nėra kur atsisėst, nėra kur pribūt, anksčiau tai ateidavo čia. Aš tiesiog rinkdavusi šitą dėl tualetų, nes tai buvo visai švarus, gražus. Aišku, dabar žinau, kad čia yra atskiras dar tualetas, kurio tikriausiai kiti nežino. Bet šiaip iš tikrųjų, tai kiek dabar čia žmonių, koks rautas ir kiek tai kainuoja, tai yra nedekvatu. Nesąmonė ir dar va dėl tokių smulkmenų, kai neturi rankšluosčio, tai kam ant dušo, jeigu aš nesivežiuoju su savim rankšluosčio. Taip, aš jau įpratau vežiuoti su visur su savim dušo gelį, nes jau daug kur nėra, net pas mūsų apartamentuose Lenkijoje nėra. Nu, bet blėta rankšluosti vežiuosius ir taip į tą lagaminą vos telpa ir tą lagaminą eikti dar patampyk. Pykstu. Einu kažkaip kitaip atsipūsiu ir tęsim apie Uzbekistaną, nes tikrai labai įdomi rinka. Šiek tiek pasidomėjau, kol valgiau, paskaičiau. Kas ten laukia, tai yra milijardinė rinka, tiek importo, tiek eksporto prasme. Ir numatoma, kad į Europą eis tikrai ne vienas milijardas. Kai pradėjo byrėti mano verslas ant šitų rytų sienos su Europa, mes pamatėm, kad važiuoja kroviniai ir atsiranda vis naujų vežėjų. Bet pradėjus monitorinti juos, paaiškėjo, kad yra iš Kazachstano, iš Uzbekistano, ir iš Kirgizijos. Ir geriausia dinamika augimo yra iš Kazachstano, o antroji vieta iš Uzbekistano. Pradėjom aiškintis, kodėl. Pasirodo dėl bendrų susitarimų. Šalys susitarė dėl leidimų skaičiaus ir leidimų skaičius yra išduodamas tam tikrų susitarimų dėka ir paaiškėjo, kad netgi uzbekai šiuo metu yra gavę, sakykime, procentiškai daugiau leidimų vežti krovinius negu patys Kazachai. Tai ką reikia daryti? Reiškia, reikia važiuoti ir surasti kuo daugiau vežėjų, o mano jau praktika yra patikrinta, kad nuvažiavus būtent tenai, tu padarai geresnį įspūdį atvažiavęs, nes tu atvažiuoji iš toli, pasakoji apie savo sienas, pasakoji apie savo sandėlius, negu laukti, kad jų vairuotojas atvažiuotų. Nes vairuotojai laksto dažniausiai su cash iš tų šalių ir dažniausiai jie nueina į tuos taškus, kurie yra ant sieno. Tai yra mano konkurentas, baltarusiška sankcionuota įmonė, kuri teikia tas paslaugas dėl to mūsų servizas ir dėl to iš tikrųjų mums reikia daryti ekstra mylę. Kaip tą ekstra mylę mes sugalvojom daryti Kazachstane, tai reiškia su kitom įmonėm, kurios domina šitas verslas, susiplanavom, pasiėmėm vieną didesnį stendą ir susidėliojus tą stendą mes išsidalinom kaštus ir gavosi 6 įmonės po 7000 eurų plus lėktuvo bilietai. Ir tada buvo jau 25 dalyviai, tada jau buvo galima ją deklaruoti kaip verslo misiją, prisijungė Lietuvos
pramonės konfederacija, kuris su savo finansais prisijungia, tai iš tikrųjų su Uzbekistanu gal taip nepavyks. Visų pirma, labai mažai laiko ir labai sunkiai surandam tas įmonės. Ką aš jau padariau? Parašiau LinkedIn'e, išnaudojau mūsų transporto inovacijų asociacijos visus kontaktus, išsiunčiau mailus, tada padariau dar tokį LinkedIn'e konkursą, padariau video blogą, kurio dėka galbūt atsiras kažkokia tai įmonė, kuri norėtų važiuoti kartu į Uzbekistaną, ir išnaudojau savo ryšius ir klientų duomenų bazę. Tai reiškia, paėmė mūsų darbuotojai, apskambino tiem, kas domėjosi kažkokiu Uzbekistanu, tiem, kas įsidėja yra, kad veža tenai krovinius. Tai yra, darėm tokius tiesioginius kontaktus, tada darėm per spamingą mailingą ir per visus kitus būdus, kur būtų galima pigiai, greitai ir tiesiogiai pasiekti klientus. Šiuo metu turim rezultatą, reiškia, važiuojam ne vieni, važiuojam su dar dviem įmonėm, bet norėtųsi kartoti su šešiom, nes imtumėm tą patį stendą, stendo gamybos kaštai būtų mažesni, stendo dizain, už dizainą nereikėtų mokėti, būtų išspręsta problema, ir pusryčiai. Ką reiškia, kai trys įmonės kviečia, ir ką reiškia, kai kviečia 25 žmonės, nes stendien dalyvavo tai šešios įmonės, bet iš viso važiavo, man atrodo, 12 ar 15 įmonių su mumis kartu. Tai vat, čia yra tokie niuansai, apie kuriuos dar reikia pagalvoti ir gerai padirbėti. Esu toks prarūgęs ir be jėgų, tai vien tik tai dėl to, kad vakar 16.30 išvažiavau iš Kijevo autobuso. Autobusu važiavau lygiai 21 valandą iki Varšuvos. Tada išlipau, persėdau į, vadinkim, traukinį ir atvažiavau į Šopeno oro uostą, kur dabar jau čia esu irgi 7 valandas. Bet jau už 45 minučių prasidėjęs mano boardingas, skris lėktuvas ir skrisiu toliau kitą kryptim. Tai dabar grįžkim prie mūsų vlogiko temos Uzbekistano. Uzbekistanas yra milijoninė rinka, tai yra, jeigu aš dabar neklystu, tikrai Wikipedia'e netikrinau, bet yra 30-40 milijonų gyventojų. Labai daug yra investicijų, turi naftos, turi dujų, labai vykdo tokius didelius ir rimtus projektus su Europos Sąjungos, Amerikos valstybe, tai jie turės pinigų, statys namus, yra planuojamas pastatyti vienas miestas, kažkas panašaus kaip Dubai, tai yra, reikės baldų, reikės statybinių medžiagų, reikės visokios kitos pagalbos, tai Uzbekistanas tikrai turės nemažai importo, reiškia, vežėjai važiuos. Tada Uzbekistanas yra vienas iš pagrindinių gamintojų medvilnės, spirito, tabako ir kitų gaminių, kurių žaliavų reikia Europai. Nekalbu apie medvilnę, apie kitą žemės ūkio produkciją, maistą, tai juos veš į tenai, reiškia, bus importo iš tenai. Tai kuo toliau, tuo labiau mane tas rytų blokas, Kazachstanas, Uzbekistanas, Kirgizija, pradeda dominti dėl kiekio ir dėl rinkos, kiek jie gali visko nupirkti. Tai aš visą laiką galvoju, kur yra rinka, ir ją visą laiką tikrinuosi iš pradžio. Nes dažnai matau kitus verslininkus ir pats pradžioje darydavau tokių klaidų, kad aš sugalvodavau verslą, bet niekada nepasiskaičiuodavau to verslo finansinės galimybės. Tai vat, jeigu pasiskaičiuosi šitą rinką, pasiskaičiuosi, kiek milijardų bus importo, dalinti iš vidutinės 100 tūkstančių ar 130 tūkstančių eurų vertės mašinos, tokį vidurkį esu įsivedęs per savo deklaracijas, suprasim, kiek milijonų mašinų planuoja tenai važiuoti ir koks didelis darbas gali būti nudirbamas, jeigu startuosi anksti, o tą reikia daryti visą laiką, geriausia rinka užimti, kada tu startuoji pirmas. Ta patį dabar darom Ukrainoje, aišku, bet Uzbekistano irgi reikia nepraleisti. Bet kodėl aš tą noriu daryti su kažkokia verslo misija, kodėl noriu daryti su kitais, atrodo, tai yra papildomas vargas, organizuoja, nepasirūpinė savimo, rūpinėsi kitais. Aš taip pat paaiškinsiu, kodėl aš užsiimu visą laiką tokiais sudėtingais projektais, kviečiu kitus, kodėl grupėmis vykstam, paaiškinsiu pliusus ir paaiškinsiu minusus. Grįžtam prie mūsų temos, nes taip ir nedakalbėsim. Tai Kazachstano patirtis atsipirko daugia keriopai. A, Spedilta, Delamode, Breito, TLSC ar kitos kompanijos, kurios ten važiavo, yra mūsų partneriai. Ta pati TPC, Transito paslaugų centras. Atrodo konkurentas, bet mes tenai būdami
susitarėm su savininku, aš savininkas, jisai savininkas ir buvo mūsų pardavimų vadovas, norėtume susitarėm tokius dalykus, kurie mūsų abudu paaugins. Ne tai, kad mes spardysimės ir vienas kitam trukdysim vystytis, o mes pasidalinom. Pasidalinom, kad jisai darys dabar pakvietimus, o mes darysim draudimus ir jie siūs mums draudimus, o mes jiems siūsim pakvietimus. Vieni tenai specializuosimės, kiti ten specializuosim. Taip ir panašiai. Taigi, tai kai tu renki tas kompanijas, su joms skrendi vienu lėktuvu, gyveni vienam viešbutyje ir organizuojasi bendrai reikalus, tu su joms artėjai, supranti jų poreikius, supranti, kur gali jiems pasiūlyti kažką tai, ko nepasiūlo tavo konkurentas. Tai pirmas išlošis, antras išlošis, vėlgi tie verslo susitikimai. Tada prie tokių renginių, kai atvažiuoja, pavyzdžiui, kaip dabar į Kazakstaną 25 verslininkai, tai prisijungia ambasada. Ambasada tada turi svorio, ambasada tada tau gali daryti duris į, pavyzdžiui, kaip Kazakstanė, Tamikeną, tai Uzbekistanė, jeigu mes nesugebėsim surinkti žmonių ir važiuosim 3 kompanijos, pavyzdžiui, ir bus 6 žmonės, mes vargiai ar galėsim į tokį pačią lygio susitikimą nueiti į Tamikeną, kuris suorganizuotų mum reiškia viešą pranešimą, atstovavimą ir netgi į regionus mūsų kontaktų perdavimą. Vargiai mum tai pavyks. Tada vėlgi prikviesti kitas įmonės. Kai tu sakai, kad ateikit ir bus 25 verslininkai ir ten 12, 13, 15 įmonių atstovai, kurie daro tą ir tą ir tą, ateina labai daug verslų ir jie net patys nežino, kad gali būti ir Bunastos klientai prisitraukia. Taip, tai kainuoja resursą, bet galima ir išlošti. Mums su Kazakstanu dar nepavyko, su Uzbekistanu panašu, kad jau visai nepavyks, nes laikas spaudžia, transporto inovacijų forumas, kuris jau spalio 20-21 dienomis vyks, plus čia turėjom kartingus su klientais ir kitus dalykus, ta prasme, mano komandiruotės, daug yra kitų prioritetinių dalykų, tai nepavyksta čia monetizuoti. Bet šiaip iš tikrųjų esu girdėjęs iš įmonių, kurios organizuoja tokius sujungtinius stendus, kad jie važiuoja į tokias parodas, verslo misijas nemokamai. Tai yra, jie patys įvertina savo organizavimą, savo darbą, bet važiuoja tenai nieką nemokėdami. Šį kartą mes mokėjom, kaip ir kiekvienas narys, bet prisidėjom daug daugiau. Tai yra, mum kainavo daugiau, tačiau aš manau, kad mum atsipirks pardavimais. Pamiršau paminėti, pavyzdžiui, tą pačią transporto vystymo grupę. Nuo jos prasidėjo, nuo TVG prasidėjo į Uzbekistaną noras važiuoti. Ir aš tenai važiuoju, nes TVG jau turi tenai maršrutus, jie jau ten važiuoja ir jie jau yra mūsų klientas. Tai kodėl su juo nevažiuoti ir dar labiau nesustiprinti santykių, nes jisai nuvažiuos be manęs, ateis pas jį kažkoks tai Uzbekas, sakys, davai, kas čia ta bunasta, dirbk su manim, nes aš čia vietinis ir viską jis pradės su juo dirbti. Tai vat reikia stiprinti santykius ir daryti. Radau savo vartus. Apsižiūriu visą laiką teritoriją. Šiaip iš tikrųjų net kai susitikimus važiuoju, mėgstu atvažiuoti anksčiau, apžiūrėti kaip reit, kur surasti ir tada jau galiu važiuoti, pietaut, pusryčiaut ar ten ką bedaryti, bet jau tada būnu viską pasitikrinęs ir viską žinau. Mėgstu ir dabar tai jau pasitikrinau. Eisiu dabar žiūrėti, kada atskris vienas lėktuvas, pasitikti ją, bet iš esmės vėl gražinu jūs prie mūsų tos temos, nes dauguma iš jūsų čia žiūrit ir savim, blem, kam čia parintis, važiuoju į tą parodą ir viskas yra gerai. Jo, bet kai važiuoji 10 metų į parodas, pradedi suprasti, kad paroda yra labai brangu. Savaitę laiko iškrenta tavo darbuotojai iš darbo. Labai daug atiduodi energijos, dažniausiai apsirgi po to, o iš tikrųjų rezultatas yra labai mažas. Kodėl? Už tai, kad tenai didelis labai srautas, netikslinės auditorijos ir tu turi su jie susitvarkyti ir kartais net ta tikslinė kažkur tai praeina. Dėl to geriau apsisaugoti ir tą praktiką organizuoti verslo pusryčius, kada jūs esat atvykę į tą viešbutį, sikainat pusryčiauti ir kainuojam lygiai tiek pat, tai kodėl nepakviesti svečių ir pasidaryti dalykinius pusryčius, kur su trumpais prisistatymais, su knygutėm, su paskui e-mailingu ar WhatsApp grupėm, kaip kam patogiau. Nes rezultatyvumas išauga kartais ne 1%, ne 2, ne 10, bet kartais išauga rezultatyvumas, susiturėjo susitikimus va tokius. Paskui tie susitikimai išauga į vakarienės, jau kur kviečia jūs individualiai, tie jau susitikimai išauga į kažkokius tai susiskambinimus, klausimus, komandiruotės, atvykimus, va kaip Eduardas pas mane buvo atvykęs, ne? Bet visa tai darosi tik tai kuriant santykius. Versle svarbiausia yra santykiai, o paroda, jo yra labai sunku sukurti santykius, bet vis tiek reikia kurti. Šiemet aš pabandysiu padaryti Uzbekistane vieną dalyką naujai, ką supratau Kazakstane, ką nepadarėm, ko trūko.
Ir labai norėčiau nuvežti lietuvaičių apdarus, tai yra lietuvaičių tautinius drabužius, bet aprengti vietinės uzbekės mergaitės, labiau į europietės, bet tokias smart. Ne tai, kad jos nežino, kuo mes užsiimam, bet tokias smart, kad galėtų instruktuoti, kuo įmonė užsiima, kaip tą įmonę pasiekti, kokie kontaktai ir taip toliau, į kurią nukreipti, jeigu bus sudurtinis stendas. Tai vat pabandysiu dar nupirkti gerų tautinių drabužių. Tai jeigu žinot, kur parsiduoda geri, kokybiški tautiniai drabužiai, pavyzdžiui, tokiais kaip aš šokau dainų ir šokio ansamblyje, parašykit būtinai komentaruose, reikia nupirkti du moteriškus komplektus ir paskui bus užduotis surasti ne azietiškų bruožų mergaitės tenai parodoj. Tikrai bus sudėtinga. Nors galbūt įkalbėsim mūsų kolegės tuo apsirengti, pasipuošti ir galbūt čia bus win-win situacija. Su jomis fotkinsis, jos duos savo kontaktus, kad tiesiog paeitų. Turiu tokią idėją aprengti mūsų mergaitės, lietuvaitės tautiniais drabužiais. Tikiuosi, kad pavyks. Tada turiu idėją tikrai surinkti kuo daugiau dar kompanijų. Tikrai labai norėčiau išnaudoti tą stendo know-how. Viskas atkalta. Žino, kur lentelę prisukti, kur atsukti, labai patogu buvo, viskas. Nu, nes nori, kad mažėtų jisai. Bus blogai, kai jisai mažės. Pradingstas funkcionalumas, bet laiko trūkumas surasti kompanijas. Pusryčiai, aš manau, kad tikrai pavyks, nes yra tenai garbės konsulas labai aktyvus. Būtent ne lietuvis, bet uzbekas, bet dirba Lietuvos valstybės labui. Tada yra labai geri kontaktai verslų mūsų, tai ir TVG ta pati turi verslų, ir Cargo Go jau turi ten verslo santykių. Tai tikiuosi, kad pavyks, tikiuosi, su Cargo Go čia ne avansu prisikalbėjau, dar nežinau, ar patvirtins, nes su Cargo Go vis daugiau ir daugiau turim bendrų projektų. Netaip seniai buvau pas juos vidiniai konferencijoje, labai patiko kolektyvas, labai smagu dirbti su šitą kompaniją. Manau, kad mes dar turėsim ką parodyti jiem ryšim su skaitmenizacija, duomenų apsikeitimu tarp vežėjo ir muitinės tarpininkų. Man atrodo, kad čia šitie dar projektai iššauks. Tai va, tai geriu vandenuką, laukiu Janos ir generuoju mintis. Jeigu dar kažkas šaus, būtinai sudėsiu jum į šitą trumpą vlogiuką apie verslo vystymą kitose šalyse, konkrečiai Uzbekistane. Kaip pagalvojate, čia mes su jumis kalbamės apie naujas rinkas, apie naujo verslo pradžią, bet iš kitos pusės tai ne tik Uzbekistanas galėtų būti nauja jūsų realizacijos rinka arba naujas tiekėjas, bet ir verslo misijų organizavimas galėtų būti jūsų puikus verslas ir iš to irgi galima gerai gyventi, jeigu fokusuotis ir daryti tik tai tokią veiklą. Aš pavyzdžiui, net irgi pasvarstau, kad gal naudojant mano pažintis, mano žinias, mano patirtį, gal vertėtų man įkurti tokį uabą, kuris kartą į ketvirtį surenktų vieną ar kitą kryptim verslo misiją ir monetizuotų ten po 7-8 tūkstančius eurų. Aš manau, kad tokį pelningumą galima turėti iš vienos misijos. Tai jeigu žiūrėti, kad tai yra darbuotojas, dirba vienas darbuotojas pilnu etatu, tai su mokesčiais toks darbuotojas išeis apie 3, gal 3,5, tai pelningumo nelabai yra. Nes darbuotojas per ketvirtį nuvarys vienu mėnesiu į minusą 3,5 tūkstančio eurų, o parodas galvom daryti kas ketvirtį, nes kitaip fiziškai neįmanoma važiuoti. Kas 3-4 mėnesiai verslas tikrai gali suvažiuoti, bet tikrai nedažniau. Nesakau, kad jie patys, bet plamai sunku bus surinkti taip verslų. Tai pagalvokit, gal jūs turite tokį talentą ir norite tą daryti, parašykit. Galėsim gal apsijungti ir kažką daryti. Mūsų komanda, sukaupus nerealią patirtį viso to darymą, būtų startas ne nuo 0 km greičio, o nuo iš karto nuo 60 ar 80. Ir ką, tikiuosi, kad jūs toliau žiūrėsit. Tai jeigu nesubscribino, tai subscribe, komentarą būtinai, like ir iki kito karto. Iki.